Sveiki, gerbimi žiūrovai. Šiame klipe aš išreikšiu savo nuomonę apie neseniai pasirodžiusių žaidimą Dragon Ball Xenoverse. Visi įspūdžiai padaryti per RR versiją, todėl pasakosiu tik apie offline režimą ir viską, kas su juo susiję. Na, kas nežino, šis žaidimas buvo sukurtas Budokai serijos kūrėjų studijos Dims. Ir tai yra pirmasis oficialus drakonų kovos Dragon Ball žaidimas pasirodęs asmeninių kompiuterių platformoje. Pradedant žaidimą, mus duoda pasirinkti vieną iš 5 klasių – žmonių, Namekų, Saiyanų, Fryzų ir Siaubūnų Bu. Kiekviena iš jų skiriasi savo gebėjimais ir išvaizda, kurią rūbų ir aksesuarų pagalba galima pakeisti. Įsirinkus savo rasę ir susikūrus veikėją, prasideda žaidimas. Dievas drakonas į tokį miestelį, kuriame dabar 850 metai iškvietė mūsų veikėją. O dievą drakoną iškvietė laiko patrulis Tranksas, nes yra reikalų, kuriuos reikia spręsti nedelsant. Ir po trumpos kovos su mūsų veikėjais nusprendžia, kad jis tinkamas jo skiriamai užduočiai. Siužetas įneša įvairovės, todėl vietoje tradicinio istorijos perpasakojimo mūsų pateikiami what if siužetiniai vingiai. Pavyzdžiui, kas būtų, jeigu Ginis užvaldytų Vegito kūną vietoje Goko? Arba kas būtų, jeigu ponas Šetonas įgautų galių ir veiktų kovotojus per savo žaidines. Jūs žinoma sakysite, nu kam tokių prikolų reikia, bet kaip jau buvo minėjęs, tai atneša šviežumo ir neleidžia seriją atsibosti. Na, mums skiriama užduotis rasti atsakingus už pokyčius laiko linijose ir juos pašalinti. Kiekvienas laiko linijos pokytis pasireiškia tuo, kad beig visi blogiukai, su kuriais kovėsi Z kovotojai, gauna daugiau galios ir juos įveikia. Is in any way altered or distorted, it could change the world as we know it. We have no choice. We have to stop it. Tai pakeisdami istoriją. Mūsų veikėjas, žinoma, nusiunčiamas į tą laiko tarpą ir nukovęs blogiuką atstato viską į savo vietas. Žinoma, pačioje pradžioje, kai dar nesusipažinote su žaidimo pasauliu ir veikėjais, gali būti labai sunku susigaudyti kas ir kaip. Man pačiam teko pusvalandį laksyti pirmyn ir atgal, kol supratau, ką reikia daryti, kad pasirodytų užduotys. Tačiau nesijaudinkite, žaidimas nėra labai painus, o jeigu labai sunku atrasti kelią, padėsi internetas. Taigi, kas šiame žaidime man patinka, tai yra visų pirma valdymas. Muštynio žaidimuose tai yra labai svarbus dalykas. Atvirai pasakius, su valdymu jokių bedų neturėtų kilti, net ir žaidžiant su klaviatūra. Valdymas, kaip nekeista, netgi labai vykęs ir tikrai nekelia problemų žaidėjui. Žinoma, rekomenduočiau valdiklį, kuris tai dar vadinamas kontroleriu. Tačiau, kadangi žaidimas neturi labai sudėtingos kombo sistemos, pirštų laužyti nereikės. Nereikia pamiršti to fakto, kad į priešą galima automatiškai nusitaikyti, dėl ko žaidimas pasidaro lengvesnis. Antras dalykas, kuris man patiko, tai veikėjo tobulinimas – aprangos gausa. Kaip DBZ gerbėjas gali pasakyti tai, kad beveik kiekvienas ras pažįstamų kostiumų iš filmuko ir galės jais aprengti savo veikėją. Žinoma, nebus su ko palyginti rūbų, kadangi RR versijoje kitų žaidėjų nėra. O kalbant apie veikėjo tobulinimą, tai galima daryti keliais būdais. Galima rasti trenerį, kurio gali bet koks veikėjas, nuo Z kovotojų iki blokiečių. Mano pirmasis mokytojas buvo Krilinas. Jis pasiekus tam tikrą lygį išmokina savo kovos veiksmų ir pakomentuoja gautus įvertinimus po kovos. Kitas būdas patobulinti veikėją – pasikėlus lygį nueiti kostumai skilti ir ten rasti būsti atributus. Ši sistema aiški ir lengvai suprantama žaidėjui. Kiekvieną kartą pasikėlus lygį jums duodami 3 taškai ir jūs galite juos skirti už ki, už gyvybės, už smūgių daromą žalą ir taip toliau. Trečias dalykas – tai žaidimo istorija ir kovos. Tačiau nenoriu apie tai per daug įsiplėsti. Galiu pasakyti tik tai, kad perėti ją, jeigu nebandote šalutinių misijų, galite per 4-8 valandas. O jeigu su šalutinėmis misijomis Parallel Quest, tai užtruks apie 10-15. Nes norint gauti geresnių įgūdžių, reikia gauti labai gerą įvertinimą šiame režime. Pačios kovos istorijos režime nėra labai sudėtingos, jeigu jūs esate tokio pačio lygio kaip ir užduotis, kurią jūs vykdote. Deja, taip nebus. Ir jūs nebūsite tokio lygio. Todėl turėsite pasikliauti gyvenčiomis kapsulėmis ir kitais veikėjais stiprinančiais efektais, kuriuos galite nusipirkti mieste. Žinoma, šį žaidimą dėl sunkumo nenumesite, nes jis nėra labai sunkus, lyginant su kitais serijos žaidimais. Pati kovų mechanika labai primena žaidimus Dragon Ball Legends ir Tenkaichi Tag Team. Žaidę šiuo žaidimu supras, ką daryti. Ir paskutinis dalykas – tai žaidimo optimizacija. Nes žaidimas gerai sukasi net ir ant kompiuterių turinčių integruotas vaizdo plokštį. Taigi, kas man nepatiko su šio žaidimu? Tai žemėlapių dydis. Lyginant su žaidimo Half-Life modifikacija Earth Special Forces, šio žaidimo žemėlapiai nublanksta. Tačiau nesupraskite manęs klaidingai.
Xenover žemėlapių dydis yra pakankamas funkcionuojant kitam veiksmui, tačiau jie tiesiog nėra tokio dydžio kaip minėtoje modifikacijoje. Antras nepatikęs dalykas – įgarsinimas. Nors galima pasirinkti tiek japonišką, tiek anglišką, jeigu būtų pasirinkimas, aš padaryčiau taip, kad iš viso nebūtų jokio įgarsinimo. Nei vienas iš jų nėra labai geras. Bet man asmeniškai labiau patinka angliškai, nes iš dviejų kalbų, kurias pateikia žaidimas, aš kertu tik anglų. Trečias dalykėlis – tai žaidimo MMO pojūtis. Kadangi žaidimas jaučiausi kaip žaidimas MMO, kam šis žaidimas ir buvo pagrindė sukurtas, RR versijoje šio malonumo nepajusi. Bet skaitant žmonių Steam vertinimus apie serverių krešus ir panašius dalykus, galima sakyti daug nepasigendu. Pagrindinis pasaulis ganėtinai tuščias. Jau visą įdomumą galima patirti tik vykdant misijas. Baigdamas norėčiau pasakyti, kad Xenoverse gali nėra pats geriausias drakonų kovos žaidimas. Tačiau, kai buvo minėjęs pradžioje, šis pirmasis pasirodęs PC platformoje, jis tikrai padės drakonų kovos žaidimų gerbėjams išlaukti, kol pasirodys Earth Special Forces Final, jeigu jis pasirodys, žinoma, nes visko gali būti šiame gyvenime. Man pačiam žaidimas patiko, tačiau tikrai yra dalykų, kurie galėtų būti ir geresni. Pavyzdžiui, žaidimo kaina, kuri yra šiuo metu apie 54 eurai, tikrais, bet žinant, kad žaidimas yra Steam platformoje, visada egzistuoja tikimybė, kad jis sumažės per artimiausią Steam sale. Na, o tiems, kurie dėl kainos nesitrasuoja ar bando RR versiją, linkiu gerų žaidimo ir malonių įspūdžių. Su jumis buvo aš, Mėsų 13, čia buvo mano nuomonė apie žaidimą Dragon Ball Xenoverse. It's all finally over. Everyone. I have to thank you, too.